Neleisk žaizdoms tave sustabdyti. Žaizdos gyja greičiau, prižiūrimos tinkamai. Atkalus Sensitive apsaugo nuo padidėjusio dantų jautrumo ir padidina dantų atsparumą kariesui. Flexisec gelis sąnariams. Pamiršk apie skausmą, judėk laisvai. Sveiki, su jumis sveikinasi laida Pirmi kartai 60+. Ir aš laidos vedėja Laura Balčiūtė. Džiaugiamės, kad kiekvieną savaitę mes galime pristatyti vis naujo senjoro istoriją ir parodyti, kad iš tiesų amžius nėra kliūtis bandyti naujus dalykus. Pasižiūrėkite, ką matysite šiandien ir nieko nelaukia, pradėsime laidą. Bočių bendrijos pirmininkė Vilija. Tas noras gyventi su metais jis nemažėja, bet didėja, žinokit. Labą dieną. Prisilies prie UNESCO paveldo. Ir tas pirmas kartas šiandien ryšti jums sodą, dovana turbūt likimo. Aš tai vadinu šiaudo stebuklo. Vilniaus bočių bendrija buvo įkurta daugiau nei prieš 30 metus, o šiandien jungia jau daugiau nei 1000 seniorų. Organizacija yra sudaryta iš 20 skyrių ir klubų. Čia veikia net 16 meno saviveiklos kolektyvų. Vienam jų šokių kolektyvui retro bočiai. Ir priklauso mūsų šios dienos heroje, Vilniaus bočių bendrijos pirmininkė Vilija Turienė. Vilija, o kas jums yra šokis? Nu, šokis tai yra buvimas su žmonėmis, žinokit. Tai yra ir laisvalaikio praleidimas, tai yra atsipalaidavimas, taip tikrai aš tada ilsiuosi, žinokit. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mano partneriai žino, kaip reikia šokti, žinokit. Nu viskas yra kolektyve. Ir vadovas, ir šokėja, ir trenerė, ir rūbų žinovė, ir balio ruošėja, nu viskas. Žiūrėkime, repeticijos čia vyksta pilnu tempu. Kolektyvas ruošiasi išvykai į Prancūziją, kur dalyvaus folkloro festivalyje Paryžyje. Iš tikrųjų, tai yra žmogus, kuris rūpinasi ne tik seniorais mūsų čia kolektyvo, visos Lietuvos. Ir turi savo balsą, turi autoritetą. Aš labai džiaugiuosi, kad mus suvedė keliai. O ką jums reiškia buvimas kolektyve? Čia labai sudėtingas klausimas iš tikrųjų. Atsakykit paprastai. Duoda gyvenimo pilnatvė, žinokite, kurios aš šiaip neturėčiau. Jeigu būčiau ten pas save namuose kažkur, tai žiūrėčiau televizorių, važiuočiau galbūt į sodą, galbūt kažkur tai į kelionę kažkokią tai išsiruoščiau. O čia tu visą laiką, aš esu įtampo, žinokit, visą laiką. Todėl aš sakau, mano valiuta yra laikas. Aš laiko neturiu ir mes už tai važiuojame ir į Paryžių ir visur. Kitais metais mes nežinom, ar galėsim ten nuvažiuoti, žinokit, bet taip sakysim. Jūs gyvenat šią dieną, galima sakyti? Nu taip, taip. Mūsų laidą žiūri ir seniorai, ir ne tik. Vat jeigu mato, tarkim, senioras, kuris nori patikti jūsų bočių organizaciją, ar gali tai padaryti ir gal kažkokios sąlygos yra, gal atrankos vyksta? Kaip viskas vyksta? Nu ne, svarbiausias kriterijus tai yra jo noras. Tai yra mūsų tinklapis www. Vilniaus bočiai, vienas žodis. Ir tada jau gali pasirinkti, kur tu nori. Paskambina dažnai ir man, žinokit, aš pasiklausiu, kokie jo interesai yra žmogaus. Nu ir tada pagal gyvenamąją vietą, o gal kartais jis turi kažkokį pažįstamų ar bičiulių ir mes tada nukreipiam į vieną iš tų 20 skyrių. Ir tada jau jis bendrauja su to skyriaus pirmininku daugiausiai, žinokit, va. O šiaip mes ką mes turim, žinokit, pas mus yra masiniai renginiai. Išvažiuojam masės bočių festivalis, mes rengiame dvaruose, žinokit, tai tokie jau keli metai. Yra ir Paliesiaus, Ilzenbergo dvare, Taujienų dvare, šiemet Bistrampolio dvare, žinok. Ir tada tu stengiesi vat, visas savo tas jėgas daryti viską, ką gali, reiškia, tuo momentu ir rytoj, ir dar tu dabar dar matai saulę, tu gali būti su draugais, gali dainuoti, tu gyvas, tu pasireiški, tu sakai pasauliui, va, aš esu, žinokit. Ir tas, jeigu neužgožė lygos, tai mes visi esame kartu, būname kartu ir tai būna laimingos akimirkos, žinokite. Vilija, mūsų laidos draugai Avizo turi jums dovanų.
Avizo tai yra sertifikuoti ir ekologiški raugai ir gėrimai su gyvosiomis žarnyno bakterijomis, vitaminais ir mikroelementais. O bakterijų poveikis įrodytas net laboratoriniais tyrimais. Todėl pasirinkus Avizo tikrai gausite kokybiškus ir efektyvius produktus. Liuks. Avizo tai rūgštus sveikatos skonis. Puikiausiai. Tai pabandom paragauti to skonio. Pabandom. Čia yra ekologiškas fermentuotas avižų gėrimas su obuoliais ir juodaisiais serbentais. Tai šitą, nu tai paragauk. Na, gerai. Skanu, žinok. Labai skanu. Labai skanu. Vilija, nu žinot, kad mūsų laida vadinasi pirmi kartai 60+. Tai ar dar turit kažkokių pirmų kartų, kurios norėtumėte įgyvendinti? Būtų labai malonu, žinokit, ir smagu pasidaryti, surišti sodą tokį. Iš jaudų, žinokit, tai tokie kaip aukso pilni, žinokit, nu kaip spinduliukas tokia, nu kaip aura galbūt sustiprinantis. Va toksai, tai aš labai norėčiau tokį. Tai Vilija, važiuojame gyvendinti šiandien jūsų pirmą kartą. Nu puiku, tikrai labai tikrai smagu būtų. Medžiai sodos auga lėtai, galbūt kartu su jais užauksiu. Šiaudinių sodų rišimo tradicija praėjusiais metais buvo įtraukta į UNESCO nematerialaus kultūros paveldo sąrašą ir papildė jame jau esančias sutartines, dainų švenčių tradiciją ir kryždirbystę. Šiandien šio stebuklingo amato paslaptis mūsų herojai atskleis sodų kūrėja, etnomuzikologė, edukologė Rasa Gilčienė. Labą dieną. Labą ar priimsit, dieną. Ką? Žinoma, laukiam svečių, labai malonu, Vilija, labai malonu, Laura. Malonu, Laura. Pas jūs čia klausykite. Kuo kvepia? Šiaudais. Šiaudais, rūdais. Stebuklo kvepia. Pataikim tiesiai, ten atvykom, kur reikia. Eime. Pirmiausiai, tai aš pasidžiaugsiu, kad yra šiais laikais žmonių, kurie nori rišti, auginti mūsų tradicinius lietuviškus sodus. Na, žinoma, kad ir papasakosiu ir padėsiu, rezultatas tikrai bus. Va, dėl to ir atvažiavom. Labai malonu. Ir jūs gerai. Tai palieku jūs. Ačiū jums, kad atvažiavom. Ir jūs turėsit sodą. Gerai. Ačiū. Nu, pradedam pasistengsim. Tada, pradedam. Jo. Darbas rimtas, reikalas rimtas, šventas ir sakralus. Pradedam. Sodų kūryba prasideda nuo pasiruošimo. Tai yra ruginiai šiaudai, jau išdžiovinti ir pasižiūrėkite, koks yra aukštis, aukštesnis už jos. Prisiminiau, kaip Justinas Marcinkevičius sakė, kai įsilipi rūgį, tai labai toli matyti. Tai tikrai dabar supratau, iš kur šitie žodžiai. Šiaudus reikia nurengti ir susikarpyti. Ir visi šiaudeliai turi būti sukarpyti identiškai vienodai lygiai. Nes jeigu tik bus vienas nors milimetrų dviem paklaida, sodas neužauks. Dailiausi sodai rišami iš plonų viršutinio rūgio stiebo dalių, o stipri ir tiesi jo viršūnės dalis tinkama ir šiaudiniai adatai pasigaminti. Tai yra labai puikia adata, labai saugi. Net ir vaikams su vaikais mokytis ir išgalėsit ir su anukais. Labai įdomu, kol jūs ryšat mazgą, yra su mazgais labai įdomus reikalas. Kai jau mes auginsim sodą, tai kiekvienas mazgas irgi yra burtas. Toks burtas, kad reikės palinkėti. Ar savo palinkėjimą sugalvosit, ar tėviniai, ar draugams. Kur geriausia sodą kabinti? Virš stalo, patarė Rasa. Nereikia jo kabinti laiptinėse, nereikia galbūt ten kažkur tai reikia parkuose. Reikia garbingo vietą. Taip, bet ten, kur susirenka šeima. Tai yra šventas kūrinys. Ir jis virš stalo kaba, jis sukviečia visą šeimą. Ir tada būna gera, ramu, darna, harmonija. Dažniausiai lietuviški sodai pradedami rišti iš vieno taško, tada jie auginami iki tam tikro dydžio ir po to pradedami mažinti, kol vėl saina į vieną tašką. Tai kaip jums čia sekėsi? Puikiai! Pažiūrėkit, koks neprastas išėjo labai sodas. Neprastas, labai fainas. Nuostabus, žinokit, va. Kartu auginau piramidę, tik tai iš smulkesnio šiaudelio. Tai taip, kad tikrai tobulėti yra kur ir labai džiaugčiuosi, jeigu ne tik ponia Vilija šį kartą pabandė, bet tikrai daug, daug, daug žmonių, kuriems ne tik virš 50, virš 60, bet kam ir virš 10 galėtų pabandyti ateiti ir surišti pirmą kartą sodelį. Drasus žmogus yra stiprus ir tik tai stiprus žmonės
Tokia kaip Vilija šiandien suriša nuostabius dalykus, sukuria nuostabius dalykus. Ir tai yra stebuklas. Ir tie stebuklai yra šalia. Neleisk žaizdoms tave sustabdyti. Žaizdos gyja greičiau, prižiūrimos tinkamai. Atkalus Sensitive apsaugo nuo padidėjusio dantų jautrumo ir padidina dantų atsparumą kariesui. Flexisec gelis sąnariams. Pamiršk apie skausmą, judėk laisvai. Neleisk žaizdoms tave sustabdyti. Žaizdos gyja greičiau, prižiūrimos tinkamai. Atkalus Sensitive apsaugo nuo padidėjusio dantų jautrumo ir padidina dantų atsparumą kariesui. Flexisec gelis sąnariams. Pamiršk apie skausmą, judėk laisvai. Sveiki sugrįžę į laidą pirmi kartai 60 plus. Nors kiekvieną savaitę pristatome išskirtinius seniorus, norime, kad jūs pasiekinti informacija būtų aktuali bet kurio amžiaus žiūrovams. Todėl dėmesio ekranus kalbėsime visiems naudingomis temomis. Kasdien žmonės susiduria su pačiomis įvairiausiomis būtinėmis traumomis. Tiesa, žaizda žaizdai nelygi, sako gydytojas Jonas Jurgaitis ir pabrėžia, kad net ir mažas nuprostinimas gali virsti rimtą problemą. Neprižiūrint žaizdos, tai dažniausiai galima žaizdos infekcija. Supuliuoja žaizda ir ta infekcija gali plisti toliau, ta žaizda tada didėja, o pati didžiausia komplikacija, aišku, jeigu ta infekcija pakliūna į kraują, gaunasi kraujo užkrėtimas sepsis. Šiandien galima rinkti žaizdų gydymo priemonių, kurios yra veiksmingos, saugios ir nesukelia skausmo. Povidono jodas yra rekomenduojamų antiseptikų sąraše. Jodo povidonas turi savybę penetruoti, praeiti pro bioplevelę, kuris susidaro žaizdoje. Dėl to tas atsparumas mikrobams dažniausiai ir neišsivysto. Ir tie mikrobai, kurie yra ypač atsparus visokiems ir vaistams, ir antiseptikams, yra įveikiamas jodo povidonu. Taip pat jodo povidonas turi ilgalaikį poveikį. Jo poveikis nesibaigia per 3-4 valandas, o jisai tęsiasi 24 valandas. Dėl to jisai yra patogus naudoti. Jo geri klinikiniai rezultatai labai plačiai naudojami ir chirurgijoje, ne vien tik tai žaizdų gydymą. Tai aš manau, kad tai yra tikrai labai geras pasirinkimas. Jodo povidonas, man, sakyčiau, yra pakankamai senas vaistas, tai jį žmonės tikrai žino ir tikrai prašo, ypač po įsipjovimų, įsibrėžimų, nudegimų. Jis yra labai universalus antiseptikas, veikiantis daugumą infekcijų sukėlėjų, kurios būna atsparios antibiotikams ar kitiems antiseptikams. Šiandien jodo povidonas yra dažniausiai naudojamas antiseptikas žaizdoms gydyti, kuris, priešingai nei jodo tinktūra, yra vandens pagrindu. Elementinis jodas greitai naikina visas bakterijas, virusus, grybelius. Didžioji dalis mikroorganizmų yra sunaikinama greičiau nei per vieną minutę. Tai jodo povidono vaistinėse galima rasti tirpalų ir tepalų pavidalų. Tepalai naudojami pagal poreikį vieną arba du kartus per dieną iki 7 dienų, užtepant ant žaizdos. Priklausomai nuo žaizdos dydžio ir sunkumo ją galima aprišti, užtverti tvarščiu, o tirpalas neskiestas yra naudojamas odos ir rankų dezinfekcijai bei žaizdoms ir nudegimams gydyti. Tik tiesiog reiktų nepamiršti, kad ant žaizdos tirpalą reikia nepilti, o gražiai, tarkim, vatos kokiu steriliu tamponėliu žaizdos paviršių sutepti, suvilgyti. Legendinės jodo povidono rudos spalvos nereikėtų išsigąsti. Jodo povidoną galima skiesti ir jisai nepraranda poveikio. Galbūt jisai kažkiek tai sutrumpėja, bet poveikis jisai išlieka. Kitas dalykas, jisai po tam tikro laiko pradeda blukti. Nesimato jo tiesiog ant mūsų odos. Jodo povidonas kliniškai naudojamas žaizdoms gydyti jau daugiau nei 170 metų. Jodo povidonas praktiškai visom žaizdom gydyti, jisai dar turi tokią savybę, kad jį galima dėti netgi ir ant gleivinio. Tai kadangi jisai negriaužia, jį net galima naudoti vaikams nuo 2 metų. Tai praktiškai atsiradus bet kokiai žaizdai, nuo paviršinio įbrėžimo, odos kažkokio tai nusilupimo, iki gilių žaizdų, netgi puliuojančių žaizdų,
jodo povidonas yra labai tinkamas pasirinkimas. Turbūt daugeliu yra tekę patirti, kai valgant ledus, geriant kavą ar net lauke pro burną įkvėpus vėsesnio oro, sugelia dantis. Tyrimų duomenimis anksčiau ar vėliau su jautrių dantų problema susiduria beveik kas antras žmogus. Neišimtis ir senjorė Natalija. Mano jautrus dantis, pavyzdžiui, užgeri kažkokią karštą arbatą. Tai mane dar pagerti vandens ir užgeri ir viskas ir jau tavo dantis pajuto, kad kažkas tai netvarkoji. Ir dar prie tų jautrumų, tai prisideda dar, pavyzdžiui, saldžiai suvalgai. Jau jai saldžiai dar suvalgau, dar kokį torto gabaliuką, tai išvis jau tada dantų skausmas. Toks nemalonumas su dantim tada darosi blogai. Priežasčių, kodėl atsiranda dantų jautrumas, yra ne viena. Tačiau ką gali padaryti kiekvienas žmogus pats, tai pasirinkti tinkamas burnos ertmės priežiūros priemonės, sako burnos higienistė Armana Antulienė. Žmogus, kuris skundžiasi padidėjusiu dantų jautrumu, tai labai turėtų atsižvelgti, kokią perka dantų pastą ir dantų šepetėlius, ar ne? Tai jeigu šepetėlis yra kietesnis, tai tikrai didesnė tikimybė, kad dantys bus jautresni ir mes galime tiesiog juos pažįsti net valymo būdu. Tai nes žmonės dažnai perspaudžia ir pervalo dantis, norėdami juos geriau išvalyti. Tai čia tokia klaidinga nuomonė yra. Dantų pastų rinkoje yra tikrai daug ir susigaudyti ne visada paprasta. Tokiu atveju galima pasitikėti rekomendacijomis. Kadangi turiu jautrius dantis, tai aš jau stengiuosi naudoti pastą, kurį tiesiog sumažina tą visą skausmą, yra tų pastų dabar tikrai. Ir tada jau gali valgyti ir gerti, ir arbatą, ir vandenį, šaltą, ir karštą. Ta pasta tikrai sumažina skausmą, dantų jautrumą ir niekas nesidaro jau tada, jau taip jau labai gerai būna. Seniorams, ką aš rekomenduočiau, tai labai kruopščiai rinktis burnos ertmės priežiūros priemonės, nes natūraliai metam bėgant emalio sluoksnis plonėja. Ant mikro įtrūkimų greičiau patenka susikaupę pigmentai iš maisto ir gėrimų, dėl ko dantis praranda estetiką. Taip pat senjorams reikėtų daugiau dėmesio skirti į taisyklingą dantų išvalymą, mechaninį. Ir šiaip skatinčiau Lietuvos senjorus kruopščiau ir tinkamiau rūpinti savo burnos ertmės sveikatą. Tinkamai pasirinkta dantų pasta gali sustiprinti dantų emalį, sumažinti jautrumą skausmingiems dirgikliams, sustiprinti dantenas, padėti sumažinti kraujavimą. Svarbiausia – valyti efektyviai, nepažeidžiant jautraus dantų emalio. Padidėjęs dantų jautrumas reikalauja gal kruopštesnės burnos ertmės higienos. Tai yra po tokia, sakykime, viena iš klaidų, kad kai žmogui užjautrėja dantis, jisai vengia to dantų valymo arba valo nepakankamai, ar ne? Nes yra nemalonu, pasitaiko atveju, kai ir liečiant šepetėlių tam tikrą vietą jaučiam padidėjusį jautrumą arba skalaujant burną. Tai tokiais atvejais būna, kad mes nepašalinam viso bakterinio apnašo, ar ne? Tai čia būtų turbūt tikrai tokia didelė spraga ir reikėtų ją taisyti, stengtis kaip tik kokybiškiau išvalyti, pasirinkti daugiau individualių burnos ertmės priežiūros priemonių, tarpdančių šepetėlių, vieno danties šepetėlį. Su šitom priemonėm galime įvesti ir tas priemonės, kurios būtų labiau tinkamos tam atvejui. Tai, sakykime, tos klaidos, kad jautru nevalysiu, gal praeis, tikrai reikėtų nedaryti. Medardo Čiaboto 3 amžiaus universiteto prodekanė Rūta Kožemakienė yra puikus aktyvaus senioro pavyzdys. Šokiai kolektyve Nona Dance, kasmet slidinėjimas Austrijos ar Italijos kalnuose ir aktyvi krepšininkės karjera. Gal kad kaunietė, gal ne dėl to, tai man krepšinis svarbiausia sporto šaka ir tikrai jį žaidžiu daugybę metų. Pastarosius 30 žaidžiu su buvusiais, dabar jau buvusiais kolegomis iš ministerijos. Krepšinį, bet tai yra vyrų komanda. Ir tikrai labai esu patenkita, kad dar galiu žaisti. Taip kad judesys, aš manau, visiems reikalingas. Žinoma, kiekvienas mes turim žiūrėti, kas kaip galim. Gerai, kad man, kaip sakau, dar sanariai gerai laiko, bet tikrai turiu draugių pažįstamų, kad su stuburu turi problemų, reiškia, jau jiems pasilankstyti yra sudėtingiau ten ar iš šonus pasikraipyti. Pečių gal sanariai daugiau, vat mūsų amžiuje būna, kad petis skauda. Žinoma, būna riešai, vat kitiems irgi, kad tokių problemų.
Taip kad, nu, tai natūralu, mūsų amžiuje vis tiek nesam visiškai sveiki. Vaistinėje labai dažnai sulaukime žmonių, kurie skundžiasi sanarių problemomis. Dažniausios problemos tai yra skausmas, sanarių sustingimas, ypač pailsėjus ilgesnį laiką, bei pačių judesių galimybių sumažėjimas, sunku pasilenkti, sunku pasiekti ar pasisukti. Priežasčių gali būti daug. Didelis fizinis krūvis, per mažas fizinis aktyvumas, antsvoris ir viena iš pagrindinių tokių priežasčių būtų osteoartritas. Osteoartritas yra neišvengiamas senėjimo palydovas. Pirmiausia ir labiausiai, osteoartritas pažeidžia tuos sąnarius, kuriems tenka didžiausia fizinė apkrova – stuburo, kelių, klubų, rankų, pirštų. Simptomai gali skirtis priklausomai nuo to, koks sanarys yra pažeistas, bet dažniausiai bendri tokie simptomai yra skausmas, sanario sustingimas pailsėjus, kartais netgi sanarys gali patinti, ypač po didesnio fizinio krūvio. Sanarių skausmą mažina reguliarus fizinis aktyvumas. Deja, ne visi prisiverčia sportuoti ir nueina paprastesniu tablečių keliu. Sistemiškai naudojami vaistai, tai yra tabletės, turi didelę riziką opoms, gali didinti kraujo spaudimą. Žmonės vyresniame amžiuje ir taip naudoja nemažai vaistų nuo kitų ligų, tai norint išvengti tų nepageidaujamų sąveikų, pirmiausiai reikėtų rinktis išoriškai naudojamus preparatus, tai yra gelius. Ta tabletė tą skausmą tuo metu nuims. O jeigu galvoti į ateitį, jeigu galvoti, kad tu turėtum kokybišką judėjimą ne šiandien, o vis, nu, daugiau mažiau visada, tai iš tikrųjų aš manau, kad geliai yra vienas iš geriausių. Vaistinėse jau galima įsigyti naujo tipo aukštų technologijų gelį, kuris slopina skausmą ir uždegimą. Šiuolaikiniai geliai sudėtyje turi daugybę mažyčių aliejinės kilmės lašelių, kurie aktyvuojasi būtent džiūdami ant odos, tai prasiskverbia iki sanario, sutepa sanario kremzlę, mažina skausmą, patinimą ir natūraliai mažina osteoartrito sukeliamą sanarių trintį. Geliai yra naudojami du kartus per dieną, ryte vakare, įmasažuojant aplink sanarį nedidelį kiekį ir reikėtų leisti nudžiūti. Džiūvimas truksta iki 10 minučių, jeigu truktų ilgiau, sekantį kartą reikėtų tiesiog mažiau naudoti gelio. Tinkamai pasirinktos priemonės gali sumažinti osteoartrito sukeltą skausmą, pagerinti fizinę sanarių veiklą ir sveikatą, sumažinti sanario kremzlių trintį, padidinti judesių amplitudę. Viskas tam, kad būtų galima pamiršti skausmą ir judėti lengvai. Ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite, jei norite tapti mūsų laidos herojumi ar pažįstate seniorą, kuris turi dar neįgyvendintų pirmų kartų, rašykite mums socialiniuose tinkluose laidos paskyroje. O aš atsisveikinu iki kito šeštadienio 5 val. Vakare per Lietuvos ryto televiziją. Iki! Neleisk žaizdoms tavęs sustabdyti. Žaizdos gyja greičiau, prižiūrimos tinkamai. Akalus Sensity apsaugo nuo padidėjusio dantų jautrumo ir padidina dantų atsparumą kariesui. Flexisec gelis sąnariams. Pamiršk apie skausmą. Judėk laisvai.